Galbūt šiuo metu ieškote sau nedidelio, bet prabangaus automobilio, kuris turėtų kupė kėbulą, bet negalite pakęsti automobilių su dviem durimis? Gali būt, kad šiandieninis mūsų herojus pats geriausias sprendimas jums. O šiandieninis mūsų herojus tai Audi A5. Automobilis pagamintas 2018 metais. Po kapotu visai galingas 2 litrų darbinio tūrio benzinas su 252 arklio galiom. Pavarų dėžė automatinė, varantis ratai visi, o į aplinką išmetamas CO2 yra lygus 150 gramų vienam kilometrui. Tai, apie ką šiandien jums pasako, yra antroji šio modelio karta. Pirmosios gamyba prasidėjo labai senai, na, sąlyginai senai, dar 2007 metais. Modelis buvo gamintas iki 2016, kuomet atsirado štai ši antroji karta, kurią ir iki šiol galima įsigyti naujų automobilių pardavimo vietose. Tiesa, truputį pasikeitusi, nes 2019 metais buvo išleistas faceliftas. Na, o skirtinga galia turinčių variklių A5 modeliai yra net 15, pats silpniausias dizelinis 2 litrų su 150 arklio galių. Pats galingiausias taip pat dizelinis, tik jau 3 litrų V6 su 286 arklio galių. Na, o pati galingiausia tokio automobilio versija skirta važinėti gatvėmis, vadinasi ne A, o RS5. Toks modelis turės 2,9 litro darbinio tūrio benzininį V6 variklį, kuris generuoja net 450 arklio galių. Na, o ko gero pati įdomiausia tokio modelio versija vadinasi taip. Audi RS5 Turbo DTM. Toks modelis turi net 610 arklio galių ir aišku, jis nėra skirtas naudojimui bendro naudojimo keliais. Toks modelis yra skirtas žiedinėms lenktynėms ir jau spėjo susižerti ne vieną dešimtį apdovanojimų. Na, o stebint mūsų apžvelgiamų automobilių saugumo statistiką, panašu darosi, kad į mūsų rankas pakliūna tik patys saugiausi automobiliai. Nes kaip dauguma apžvelgiamų, taip ir šis Audi A5 Euro NCAP saugumo testuose pelnė visas 5 saugumo žvaigždutės iš 5. O jeigu ieškote tokio modelio sau, autoplus.lt portale šiuo metu yra tokių modelių pasirinkimas, tačiau toks modelis yra pakankamai patrauklus pirkėjui ir jų išties nėra daug. Galima rasti kone 14 skelbimų, iš kurių pagrindė aišku dominuoja benzinai, bet galima rasti keletą ir dizelių. Pažiūrėjus į kėbulą, Audi man atrodo klasiškai. Iš detalių turim gražius siaurus žibintus su dienos ledais ir išskirtinės formos didelės plačias grodelės. Iš tikrųjų, jeigu pažiūrėtume, tai yra lyg sumažinta Audi A7 versija. Jeigu A7 apžvalgos nematėt, spauskit ant nuorodos ir būsit permesti tiesiai ten. O apskritai, Audi A5 galėtų turėti 2 skirtingus kėbulus, vienas iš jų kupė su 2 arba 4 durimis ir aišku yra kabrioleto pasirinkimas. Pažvelgus į šono, puikiai atsiskleidžia kupė tipo kėbulo forma, mano subjektyvė nuomonė jis atrodo nuostabiai, ar patinka jums, parašykit komentaruose, padiskutuosim. Iš detalių, 18 solių ratlankiai, tamsinti langai, chromo apdailas ir daugiau kaip ir nieko. Na, o gale man labiausiai patinka 3 elementai. 2 tikri, nemažai ir savo darbą puikiai atliekantis duslintuvai, siauri ir sodriai raudoni žibintai, ir stop žibintas, kurį paspaudus, visi žinos, kad jūs stabdot. Tiesa, pamiršau paminėti ko ne vieną stilingiausių elementų. Tai yra šie berėmi langai. Na, interjerui apibūdinti, ko gero, galiu naudoti panašius žodžius kaip ir kėbului. Čia kvepia elegancija, prabanga, viskas atrodo ganėtinai klasiškai. Turim ganėtinai neįprastą spalvų derinį, tai yra juodos lubos, pilkos sėdynės ir pilka centrinė konsolė. Man subjektyvė nuomonė labai labai gražu. Aišku, turim keletą ir chromo apdailų, turim tokią šiokią tokią medžio apdailą, bet bendras vaizdas iš tikrųjų geras. O kaip kokybė? Tai čia, kur dedu alkūnės, viskas labai gerai, minkšta. Šioje vietoje mane kiek nustebino kietoka plasmasė, bet nėra labai kieta.
Čia aišku viskas minkšta ir malonu, o žemiau jau viskas pakietėja, o surinkimas yra nuostabus. Na, sėdinės iš pirmo žvilgsnio man jau patiko, žiūrint automobilį iš nuotraukų, atsisėdus man jos patinka dar labiau. Visų pirma, pažiūrėkit, kokios jos gražios. Visų antra, jos minkštos, bet ne per minkštos, šiek tiek prilaiko iš šonų. Prasilgina, galim pasidėti patogiai kojas ir trupinius. Šildomos, valdomos elektra, turi atmintį. O geriausia sėdinių dalis yra net ne tai, ką tik išvardinau, o tai, kad jos yra verstos odos. Lyginant su paprasta oda, nuo verstos odos visada bus maloniau nulipti karštą vasaros dieną ir nebus to garso. Ir jos, aišku, taip neišals pačios sėdinės žiemą, kai reikės ant jų atsisėsti šaltą žiemos rytą. Tiesa, aišku, valyti jas nebus taip gerai, kaip paprastos odos sėdinės. Mūsų išbandomos multimedijos ekranas yra 8 colių įstrižainės. Taip yra dėl to, kad šis automobilis turi šiek tiek prabangesnį komplektaciją. Mažiau prabangesiais bus 7 colių, tai 1 colių mažesnis. Nėra jau toks jau didelis skirtumas. Iš esmės, ekrano gera raiška, gražios vizualizacijos, viskas surasti labai paprastai ir nereikia būti programuotojui, kad rastumėt vieną ar kitą meniu. Kalbant apie funkcijas, čia yra Bluetooth telefono sąsaja, navigacija, daugybė nustatymų, Apple CarPlay, Android Auto sistemos. Žodžiu, su multimedija viskas yra labai gerai, o kaip minusą galėčiau pateikti nebent tai, kad ekranas nėra jautrus lietimui, viskas valdoma čia esančių ratukų ir keletų mygtukų aplinky. Bet valdymas patogus, intuityvus ir greitas, tai ko gero prie to labai greit priprastumėt. Šioje komplektacijoje dar turim ir galinio vaizdo kamerą, per kurią vaizdas kokybės prasme pakankamai ryškus, tačiau laužimas kampas ganėtinai siauras ir ko gero prie tokio vaizdo reiktų prisipratinti. Turime ir juostas, kurios sukiojasi sukant vairą į vieną ir kitą pusę, taip pat turime ir parktronikus priekyje ir gale. Kas yra gerai su šiuo modeliu, kad net pačioj pigiausiai baziniai komplektacijai parktronikus gale visada gausit. Klimato kontrolė šį kartą yra 3 zonų, tokie jų bus jau ir standartinėse šio automobilio komplektacijose. Kas yra labai gerai, tai viena, antra ir trečia zona varguoliam gale. Viskas valdoma labai elementariai fizinių mygtukų ir ratukų pagalba. Turim ratuką temperatūros nustatymui, viduryje dar yra ir labai elegantiškas ekranas, kuris man labai patinka. O štai čia per vidurį yra visi kiti likę valdymo mygtukai, kurie, na, nežinau, man tiesiog suteikia kokybės pojūtį, kai aš juos spaudžiu. Neveltui čia Audi. Ir šonuose dar, aišku, turim ir sėdynių šildymo mygtukus. Vairuotojo rodmenys yra skaitmeniniai, vėlgi dėl to, kad čia yra pakankamai prabangi komplektacija, baziniuose modeliuose rodmenys būtų analoginiai. Skaitmeninis ekranas, kaip jau pasakiau, su kitais Audi paskutinės kartos automobilis yra nuostabus, veikia greitai, turim labai daug skirtingų vizualizacijų, spidometro, tachometro galim padidinti, sumažinti, persikelti navigaciją, įvairiausių galim rasti nustatymų, saugumo sistemų, adaptyvaus autopilotą ir taip toliau. Ir vieninteliai rodmenys, kuriuos matysit pastoviai, tai bus kuro likutis ir temperatūra. O aišku, tas ekranas yra valdomas multifunkcinio vairo pagalba, kuris man taip pat patinka, nes čia nėra lietimui ar braukimui jautrus mygtukai, čia yra paprasti fiziniai mygtukai, juos paspaudžiam, įvyksta veiksmas. Tai dešiniai pusė valdoma multimedija, kairiai skaitmeninis borto kompiuteris, autopiloto, adaptyvaus autopiloto rankinėlė yra štai čia už vairo. Pats vairas ne per didelis, ne per storas, apsiūtas oda ir netgi šildomas. Na, o dabar dėtuvės. Kairiai vairo pusė, kaip visada sakau, mano pati mėgstamiausia dėtuvė yra toj parodysiu. Va tokio gylio, kas yra nuostabus, susigrausit visas 12 piniginių. Duryse dėtuvės nėra labai nei gilios, nei storos, tai čia vandens ko gero butelio jokio nekišių, bet keletas daiktų tilps. Toliau turim 2 podelių laikiklius priekyje, vienono dydžio, šiek tiek įtvirtinančius podelį. Šį kartą dar čia ir įdėta originali Audi peleninė. Čia prieki turim tokią dėtuvėlę, kuri ne visai žinau, kam skirta, gal kokiam tušinukui ar kažkam į labai siaura, bet čia taip pat slepiasi sunkiai ištraukiamas 12 voltų lizdas. Tada 12 voltų lizdą turim ir čia. Keistoka dėtuvėlę turim štai čia. Kita dėtuvė štai čia su bevėlio pakrovimo funkcija ir dar kažkokia nestandartinė dėtuvė kažkam. Turim dėtuvę štai čia, kur yra tokia, sakykim, vidutinio dydžio. Tikrai vidutinio dydžio ir viskas to ir išsibaigė mūsų dėtuvės priekį. Dabar sėdau galą, šita sėdynė nustatyta taip, kaip aš vairuoju, priminsiu, mano ūgis 1,84 m. Tai mano keliam vietos nelabai daug, bet jeigu būčiau pasiryžęs sėdėti truputį susiskėtęs labiau, tai čia, na, lyg ir yra tokios padarytos
išgriaužtos zonos mano keliam. Tai galbūt ir būtų kiek patogiau, bet iš esmės situacija nelabai gera. Pėdos žemiausiai priekinės sėdynės padėti po sėdynė telpa, tai pėdom vietų šiek tiek yra. O jeigu ištiesčiau nugarą, tai galva jau pilnai nebeišsitiesi, iškart remiasi į lubas. Keliam toliau. Trečios klimato kontrolės zonos valdymas. Viena 12 voltų jungtis, aišku, jau čia būtų USB jungtis. Milžiniškas transmisijos tunelis, pabandysiu atsisėsti per vidurį. Tai čia yra dar blogiau. Kojas iškart remiasi į sėdynės, o sėdėti turiu visiškai susigūžęs. Prastoka situacija. Keliaujam toliau. Po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, į kurią nieko neįsidėsim, nes čia bus mūsų pėdos. Isofix vaikiškos kėdutės tvirtinimai su pametamais dangteliais. Porankis su dviem podelių laikikliais, kurie man labai patinka. Panašu, kad jie tvirti ir įsidėjus čia podeliais neturėtų išvirsti. Toliau. Slidžių iš akių vežiotojams turim atsidarantį vidurį, sėdynės pasidalina į tris dalis, kas labai patogu ir praktiška, ypatingai kai pats automobilis nėra toks jau ir didelis. Ir aišku, turim atsidarantį langą, na nežinau kiek atsidarantį, bent jau kokiais 55%. Dabar bagažinė, jos talpa 480 litrų ir tai yra identiškai lyginant su pagrindiniu konkurentu ketvirtos serijos BMW. Pati bagažinė pakankamai gili, tai kažką ištraukti bus sudėtinga, bet čia yra apdaila, kuri jums neleis sužaloti automobilio. Turim štai tokį uždangaliuką, kuris iš esmės netrukdo, bet mes jį patraukim. Turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, porą juostelių kiekvienam šone kažkam tvirtinti, tinkliukų užtvertą dėtuvę, porą kabliukų pirkinių krepšeliam, 2 dugną, po kuriuo telpa atsarginis ratas ir aišku, nuleidžiamas sėdynės, kurios nusileidžia gan sudėtingai, tačiau jas abi nuleidus, joks kampas nesusidaro ir kažkokį tai krovinį stumti bus pakankamai paprasta. Tai išvažiavę į kelią, pradėkim pokalbį nuo komforto ir, sakykim, Audi A5 lyginant su Audi A4, gal A4 ir turi šiek tiek minkštesnę važiuoklę, bet iš esmės su A5 modeliu irgi viskas yra tvarkoj, gulintis policininkai pervažiavimai ganėtinai minkštai, aišku, pristabdyti reikia, bet kažkiek kelio nelygumai, duobė, šulinėliai, visa tai yra pervažiavimą ir važiuoklė visus tos dalykus sugeria. Apie važiuoklę dar noriu paminėti porą dalykų. Turėkite omeny, jeigu tokį automobilį renkatės ir ieškot, pavyzdžiui, modelio su S-Line komplektacija, tokiose komplektacijose montuojamos šiek tiek standesnės važiuoklės, išskyrus keletą atvejų, kaip ir naują tokį automobilį, pirmasis savininkas paprašė, kad sumontuotų minkštesnį. O jeigu norit universalaus sprendimo, tai ko gero reiktų rinktis A5 su adaptyvė važiuoklė. Tada kietint ir minkštint, ko gero galėsit nors ir kiekvieną dieną. Nu aišku, standoka važiuoklė puikiai prisideda prie automobilio valdymo, tai važiuoklė puikiai klauso vairų perdamo judesių, vingiuotame kelyje automobilis stovi ant kelio, sukibimo netrūksta. Jeigu tai modelis su visų varomų ratų pavara, tai to sukibimo tada dar daugiau. Nu, žodžiu, viskas labai labai tvarkoja. Kas liečia vairavimo smagumo, gal pavyzdžiui tokį konkurentą kaip ketvirtos serijos BMW ir šiek tiek smagiau vairuoti momentais, bet su Audi A5 tikrai nebus nuobodu. Šį kartą išbandom modelį su 7 pavarų automatinė greičių dėže. Pavaros perjungimas iš tikrųjų labai švelniai, nesvarbu ar akceleruoju lėtai, ar akceleruoju greitai. Reakcijos laiką išbandykim. Nuspaudžiau. Na, kokia sekundė užtrunka, kol sureaguoja pavarų dėžė, bet tai tikrai nėra toks išskirtinis, kardinaliai prastas variantas. Faktų dėliai dar paminėsiu, kad toks modelis gali turėti ir automatinę 8 pavarų dėžę arba mechaninę 6 pavarų dėžę. Mano rekomendacija rinktis tik automatus, nes jie veikia puikiai. Sąnaudos. Su 2 litrų benzininiu varikliu, kuris turi šiuo atveju 252 arklio galės, sieks apie 10 litrų 100 km. Turint omeny, kad tai galingas benzininis variklis, automatinė pavarų dėžė, 4 varomi ratai, tai man atrodo, tos sąnaudos yra pakankamai sąžiningos. Jeigu ieškot mažesnių sąnaudų, tai tada aišku rekomenduoju rinktis dizelinį variantą. Matomumas priekyje iš tikrųjų yra geras, veidrodėliai nors ir nėra patys didžiausi, matymo kampas pakankamai platus, priekyje viskas matosi puikiai, statramšiai nėra per storį, gal vidurinį veidrodėlį ir norėtųsi truputėlį kilstelti viršų, tada daugiau matyčiau, bet iš esmės situacija priekyje gera. Galinis langas didelis, bet statramšiai pakankamai stori, tai kartais gali susikurti tam tikrą nematomumo zoną, jeigu reikės išvažiuoti iš šoninio parkingo į intensyvų eismą, bet vėlgi tai nėra situacija, su kuria susiduriam dažnai.
Na, o kas liečia garso izoliaciją, esu didžiai nemaloniai nustebintas, nes esu įpratęs, kad audio automobiliai maloniai džiugina savo garso izoliacija, patogu kalbėtis, girdisi viskas puikiai salone. Paminėsiu tai, kad važiuojam 110 km per valandą automagistrale, tai man girdisi vėjas už lango, šiek tiek girdisi ir padangų ūžimas, bet na, panašu, kad galbūt jos ne pačios geriausios kokybės ar kokios truputėlį senesnės, tai galbūt ūžimas girdisi dėl to, bet situaciją, kurią galvojau, kad vertinsiu 10 iš 10, vertinu tik 6 iš 10. Pabaigai klausimas, kaip visada tas pats. Ar verta pirkti paskutinės kartos Audi A5? Automobilis iš tikrųjų labai gerai valdomas, šiek tiek komfortiškas ir mano subjektyvė nuomonė atrodo tiesiog nuostabiai. Todėl norėtųsi sakyti, kad verta, bet kaina rinkoje dar labai labai kandžiojas. Tai ko gero tai yra pagrindinė vieta, kurią reiktų apsvarstyti. O šiaip ačiū visiems, kad žiūrėjot, bičiuliai, ir susimatysim kitoje apžvalgoje. Iki!